Serenitas emociniai pusiausvyrai palaikyti. Maisto papildas svarbu įvairiai subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas. Technologiškai pažangus klausos aparatai Opera klausos centre. Labas vakaras. Su jumis sveikinuosi aš, jūsų pamėgtos laidos gyvenimas versle, naujoji vedėja Milita Daikerytė. Šiandien laidoje matysite. Laidoje gyvenimas versle. Rolandas Alievas iš krepšinio į statybų verslą. Bus bankrotas, vadinasi tau lemta. Lemtinga interjero dizainerės aistra tapybai. Pirmą paveikslą atsimenu, aš pardaviau už 40 litų. Vaikystės svajonė virtusi dviem sėkmingais restoranais Kaune. Su darbuotojais reikia elgtis taip kaip su šeima. Kaunietis Laurynas kone 30 metų praleido virtuvėje, stebėdamas savo tėvų maitinimo įstaigos verslo užkulisius, kol ir pats nusprendė įgyvendinti šią svajonę. Taip prieš 6 metus Kaune atidarė duris puikus restoranas Laurus, o visai neseniai Kaune Laisvės alėjoje šalia Soboro ir antrasis Laurus restoranas. Laurynai, užaugot stebėdamas tėvų verslo maitinimo užkulisius. Kokius darbus teko dirbti? Aš draugam dažnai juokauju, kad ko gero visa mano vaikystė praleista pjaustant morkas ir bulves. Baltai mišrainiai, bet aišku, tų darbų nuo indų plovimo, nuo pagalbos virtuviai, galiausiai nuo pradėjimo bendrauti su klientais, renginių organizavimo. Tai matėt visus užkulisius ir tai jūsų neišgazino įkurti ir savo restoraną. Ar paskatino didelis noras, ar sena vaikystės svajonė? Kitų užkulisių gal nelabai maičiau, pagrindas maitinimo verslas, o gal kažkiek ir genuose, nes dar realiai ir močiutė vos ne 50 metais gyvendama Tytūnuose buvo populiari tortų kepėja. Ką tęsė mama persikrausčius į Kauną. Mama buvo vestuvių šeimininkė tais laikais, kas populiaru, ir buvo paklausi vestuvių šeimininkė. Su kolegija dar pasirinkdavo, kam ruošti, kam neruošti. Ir gal tame užaugęs, visą tą matydamas, pajaučiau, kad sugebu gerai tą daryti. Tai ta linkme ir jau. Turbūt kaip ir kiekvienam versle daug kas pastatyta ant klaidų, ant patirties. Galbūt galite pasidalinti, kokias klaidas pastebėjote tėvų versle ir kurių nusprendėte jokiais būdais nekartoti. Kas nedirba, klaidų nedaro, bet tokių tikrai didžiulių klaidų, kurios ten pamokytų, nelabai pastebėjau tėvų versle. Bet ką iš tėvų verslo išmokau, kad su darbuotojais reikia elgtis taip kaip su šeima, nes labai daug laiko su jais praleidi ir tai yra antroji šeima. Žinoma, šeimose kaip ir kiekvienoje visko būna ir pasipyksti ir paskui apsikabini, bet tik tais, kai virtuvės skamba juokas, tik tada gali išgauti gerą rezultatą. Ir vien tai, kad mano antras vardas darbė yra tetikas, darau kažką gerai. Turbūt taip, aš pati vadovaujuosi valgant taisyklę, kad labai svarbu, su kokia emocija yra maistas pagamintas. Taip. Tai turbūt tą jūsų klientai ir jaučia. Taip. Todėl jie nuolatos čia sugrįžta ir šis restoranas Laurus yra be galo populiarus. Tai pirmasis Laurus restoranas prieš 6 metus buvo atidarytas atokesniame Kauno rajone Petrašiūnuose. Kodėl pasirinkote atidaryti restoraną būtent ten? Nes tai tobula lokacija mano konceptui. Tiesiog aplinkui daug dirbančių žmonių, patogi susisiekimui vieta, milžiniška stovimo aikštelė, nėra triukšmo apribojimų ir patogi lokacija išvežamiem banketam, ką mes daug praktikuojam. Kalbant apie konceptą, koks yra jūsų konceptas ir kokia yra ta sėkmės paslaptis? Konceptas labai paprastas, dirbam tiesiog dienos pietų variantų, nuo 11 iki pusės 3, o visų kitų metų esam tiesiog užsakomasis restoranas. Bet padarėm maksimaliai gražias erdves, kad žmonės norėtų ten švęsti. Jiems stengiamės suteikti
didelį paketą paslaugų, tai individualus meniu, dekoro paslaugos, turim savo konditeriją, kad jam minimaliai reikėtų kažkuo rūpintis. Vystant Laurus Kalantos ir gimė Laurus Soboras, nes tikrai sulaukiau labai daug skambučių, kurie vis norėdavo rezervuoti staliukus vakariniam laikui, mažesnės kompanijos, ir vis gaila būdavo atsakyti žmonėms. Prarandančių klientus. Prarasti klientus ir vis kirbėjo mintis, kad kur čia centre būtų galima atsidaryti šią vietą. Patalpų labai labai ilgai ieškojau, bet kas laukia, tas išlaukia. Kaip matom, tikrai puikia erdvė ir dar nuostabesnė lokacija, taip, ar ne? Tai turbūt pirmojo restorano konceptas buvo pažįstamas ir atidarinėjant antrąjį restoraną, kuris yra Kaune, Laisvės alėjoje, teko susitirti su ne vienu iššūkiu. Gal galite papasakoti, kokie buvo jūsų iššūkiai atidarinėjant antrąjį restoraną? Na, smulkesnių ten tų iššūkių, kas liečia remontus, gal nepasakosiu, nėra taip kaip iššūkiai. Didžiausias iššūkis, kaip ir visiems turbūt šiai dienai, tai surasti kolektyvą, kuris sugebėtų perteikti tavo viziją ir įgyvendinti tavo sumanimus, bet stengiuosi sukurti ir jiems tokią darbo vietą, kurie galėtų atskleisti savo kūrybinį potencialą, nes klientai tai tikrai jaučia tie. Tai turbūt daugelio svajonė yra turėti kažkokį restoraniuką, vyninę ar kažkokį maitinimo įstaigą Lietuvoje. Visiems tai atrodo labai paprasta. Kaip jūs pasakytumėt, turint restoraną, ar skatintumėt jaunus žmonės turėti tokią svajonę, ar visgi tikrai yra daug iššūkių ir ne viskas yra taip paprasta, kaip atrodo? Švelniai pasakyčiau, kad romantikos tame tikrai nėra labai daug, bet aišku, kai gauni gerus atsiliepimus, ties vaisiai atrodo kaip ir saldus, bet jeigu su šita patirtim, kokia esu dabar, sugrįžčiau atgal, kai galėjau rinktis kelią į kažkokią kitą sritį, taip, ar į maitinimą, tai dar gerai pagalvočiau, nes tikrai tas kelias nebuvo lengvas. Bet turbūt restoranų ir nenorėtumėt atsisakyti, ar ne? Šiai dienai tikrai nesijaučiu, kad galėčiau kitoj kažkokioj srity geriau išsireikšti save negu čia. Tai dabar džiaugiamės jau gerais rezultatais ir gerais darbo vaisiais, yra antrasis restoranas. Taip. Ar galvojate apie plėtrą? Kas toliau? Kaip draugam dažnai sakau, kai manęs paklausė, kai būnu susvajojęs, apie ką svajoju. Tai svajoju pagrinde, kaip užkariaut pasaulį. Taip. Tai plėtra, žinoma, mintyse yra ir, manau, už Kauno ribų. Laukiam jūsų Vilniuje. Stengsimės. Tai ko palinkėtumėte tiems, kas nori savo verslą kurti? Pirmiausia, kad nekurtų vien iš reikalo ir vedami finansinių kažkokių sumetimų. Vis tiek verslą reikia kurti tokį, kuris arčiausiai širdies žmogui, nes pavyzdžiui, kaip ir aš, kad ir būna tenka tikrai labai anksti ryte reikia keltis, bet aš nesikeliu kaip į darbą, nes man šis darbas jau yra virtas kaip hobis. Ne viskas yra skaičiuojama pinigais. Taip, turbūt, tikrai, ne? Taip. Dėkoju, Laurynai, už pokalbį. Buvo be galo malonu sužinoti jūsų sėkmės istoriją. Ir linkiu jums sėkmės, linkiu plėstis ir linkiu turėti ne du, ne tris ir ne keturis restoranus. Dėkui. Ačiū jums. Dar besimokydama mokykloje, Donata nusprendė, jog nori tapti interjero dizainerę. Pabaigusi studijas, savo veiklą ji norėjo vystyti Maroke. O ten likimas sudėliojo viską taip, kad ji atrado savo dar vieną mylimą aistrą – tapybą. Labas, Donata. Tai kaip tave pristatyti? Ar interjero dizainerė, kuri tapo, ar tapytoja, kuri užsiema ir interjero dizainu? Iš tiesų, ir taip galima būtų pristatyti, bet pasirinkime, kad paveikslus tapanti interjero dizainerė. Marokas. Ten būdama išsigrindinai savo veiklas ir savo pagrindinę aistrą – tapybą. Kaip atsidūrei ten? Marokas iš tiesų tai buvo trumpos kelionės idėja su draugėmis – sutikti naujuosius metus šiltose kraštuose. Wow! Bet, kaip sakau, ištiko meilė ir pasilikau kiek ilgiau. Kai jau pamačiau, kad tikrai užtrukau, tai susimašiau, kad vis tik reikėtų jau kažką pradėti. Galų gale esu baigus aukštąjį mokslą, interjero dizaino studijas ir visą laiką planavau būti interjero dizainerė. Buvau nuvykusi į vieną studiją, kaip ir gavau tam tikrų užduočių, bet vėlgi tiek kalbų,
kalba, tiek patirties trūkumas mane pristabdė, galbūt tuo metu ir neišdrįsau kažko imtis daugiau. Ir kad apskritai kažką veikčiau, man po rankomis pasitaikė drobė. Pamenu, kai pirmąjį paveikslą pasiprašė plastikos chirurgijos kliniką paimti, aš galvojau, tikriausiai iš mandagumo, čia pažįstamų ratas iš mandagumo, bet iš tikrųjų tai pradėjo kiek užsisukti ir aš pradėjau tapyti vieną paveikslą po kito. Tas Marokas mane tikrai įkvėpė. Turbūt pati aplinka labai yra įkvėpė. Taip, ir iš tikrųjų, ir tada įkvėpimas aplankė bedirbant ir žingsnis po žingsnio, tai tų paveikslų daugėjo, piešiniai taip pat irgi gražėjo, galbūt taip pasakyčiau, ir tas visas ratas taip ir užsisuko. Tai ta karjeros pradžia, laikykim, kad jį prasidėjo, kai pradėjai savo asmeninę veiklą. Kodėl nusprendė dirbti individualiai ir kaip prasidėjo ši veikla? Pirmąjį savo darbą interjero dizaino srityje aš jau buvau gavusi maždaug prieš 15 metų. Dar buvau mokykloje, kai jis turėjo tokį restoraną, paskatino atlikti praktiką, kaip jis įsireiškė, tai dažiau restorane sienas, bet dariau tokį meno kūrinį ant tų sienų. Bet sekančiai sekė, kad visiena ir studijos, sekė kelionės, tai grįžus iš Maroko, na, šiek tiek buvau pasimetus, nuo ko turėčiau pradėti, nes iš tikrųjų to laiko buvo prabėgę, aš jau šiek tiek ir techniškai buvau užsimiršus, dirbti su programomis reikalingomis. Rankos kiek nusviro, bet susikaupiau. Ir tuo metu papuoliau į vieną įmonę. Ir vis tik visieną gyvenau Vilniuje. Pragyvenimas kainavo nemažai, o įmonėje, kaip pradedančiajam, ta alga nebuvo didelė. Tai aš vėl išsitraukiau drobės ir galvojau patapysiu. Tai pirmą paveikslą atsimenu, aš pardaviau už 40 litų. Tai daugiau buvo ne pelnas, negu pelnas. Ir kadangi aš parsivežiau iš Maroko tą savo tokią istoriją, idėjas, pradėjau tapyti marokietės moteris. Ir tuo metu čia tai buvo toks neįtin matytas piešinys, personažas ar stilistika. Tai taip užsisuko, kad tikrai atėjo laikas, kada aš turėjau tapyti ir 10 paveikslų per mėnesį ir tai patapo, na, aš pati sau galvojau, aš esu interjero dizainerė, tačiau pagrindinė mano veikla patapo tapyba. Tai iš tikrųjų jinai mane ištraukė tuo metu, kol aš įsitvirtinau Lietuvoje į interjero dizainerį, kur aš esu šiandien. Ir tiesiog pradėjau pati save stebėti, galvojau, na, ar aš esu tapytoja, ar interjero dizainerė. Bet turbūt gyvenimas visada mus nuveda ten, kur mes turim atsirasti. Taip, tame yra paradoksas, taip, kad mums gal norisi į vieną pusę, bet kaip ir pati sakot, kad na, darbai, užsakymai, klientai vis tiek nuveda į tai, kad mes norim paveikslų. Taip, tai pas mane apskritai gyvenime daug dalykų yra įvykę, atrodo, aš planuoju, ar ten planuočiau vienaip, o likimas mane pastumi kitur. Tai lygiai taip pat aš į tą patį Maroką. Aš visiškai kaip ir neplanavau iš tikrųjų važiuoti, pasitaikė, nuvykau, aš likau. Maroke aš gavau idėją tapybai, tapybos piešiniams, aš grįžau, aš visą tai išnaudojau čia Lietuvoje. Kurį laiką aš tikrai labai intensyviai apsiėmiau tapybą, iki kol aš pradėjau save išgrįninti. Vėlgi atsirado tam tikri dalykai su lik praktika, aš pati augau, tai tos idėjos mano keitėsi ir vieną dieną vėlgi tokiu tempu intensyviai darbuojantis, na, aš pasiekiau tą tokią ribą, kai mane aplankė ir perdegimas, ir išsekimas, ir visa kita, ir aš taip pradėjau apstabdyti šią veiklą. Taip. Bet apstabdyti tik tai laikinai. Man yra labai įdomu Lietuvoje tapytojui, kokia yra paklausa pirkti individualius menininko paveikslus. Iš tikrųjų, paklausa tai tikrai yra didelė. Tai buvo momentas, kada net nesuspėjau tapyti ir tai buvo tikrai didelis kiekis mėnesio laike. Bet šiai dienai, kai aš jau kiek daugiau išsigryninau, kur link aš noriu eiti, kokia mano idėja, šiek tiek pristabdžiau tą savo veiklos viešinimą, dėl to, kad tai buvo toks irgi spartus pardavimas ir pas mane nuolatos paveikslai būdavo užsakomi į priekį. Tai aš džiaugiuosi, kad žmonės manim tikėdavo, bet tikrai man keldavo tokio, na, ir streso, kaip man pavyks, dėl to, kad mes susiderinam idėją iš anksčiau, o užsakovas pamato tik tada, kai aš jam turiu atiduoti tą paveikslą. Tai aš labai norėjau, kad vis tik persiversti, kad žmogus atėjęs ir pamatęs, tik tada sugalvotų, jog jam, na, patinka, tinka ir jis norėtų įsigyti. Aišku, sėkmė mane lydėjo, niekada nesulaukiau tokio, kad nustebintų nemaloniai užsakovą, kad, na, ne to tikėjausi, bet vis tik, na, aš ieškau ir pati to komforto, malonumo tame savo darbe, tai šiai dienai mano noras yra, kad
turėčiau bazę paveikslo, tai va tam taip pat ruošiuosi, ruošiuosi parodai ir sekančiai žengsiu toliau. O kiek užtrunka nutapyti paveikslą vidutiniškai? Iš tikrųjų esu nutapęs paveikslą ir per vieną naktį, tačiau kartais tas procesas yra gerokai ilgesnis, nes vėlgi techniškai aš jį galiu padaryti galbūt per keletą dienų. Bet sugalvoti idėją, tai tikrai būna momentų, kada ta drobė stovi ir vieną mėnesį, ir antrą mėnesį. Šis paveikslas per kiek laiko nutapytas? Dvi dienas. Dvi dienas. Tai ačiū labai, Donata, buvo be galo malonu. Ačiū, kad įsileidai mus į savo gražius namus, kur tikrai jaučiasi marokietiška dvasia. Ir labai malonu tave matyti. Ačiū. Ačiū tau. Ačiū. Buvęs krepšininkas Rolandas Alijevas, nematomas viešumoje. To priežastis yra paprasta. Jis pasinėrėsi savo naują veiklą. Jau 3 metus vadovauja statybų įmoniai Broliai Stato. Kaipgi jam sekasi jo naujasis verslininko amplua, pamatysime netrukus. Labas, Rolandai. Labas, Milita. Pakalbėkim šiandien apie verslą. Krepšininkas statybų versle. Kaip nusprendei pajudėti tą linkmę? Gerai skamba krepšininkas statybų versle, tai retas atvejis turbūt. Tiesą sakant, net negalėjau gyvenime pagalvot, kad galėčiau eiti į statybų verslą. Net neplanavau, net nesvajojau tame, o tiesiog taip atsidūrė situacija, toks likimas. Nors prieš tai aš buvau rūbų versle, gamybos versle ir va dabar esu statybų versle ir tuo džiaugiuosi. Kaip ir minėjai, prie verslo jau teko prisiliesti. Kokie didžiausi iššūkiai statybų versle? Įvairūs. Susiduriu su daug dalykų, susiduriu su žmonėm, su kitu intelektu, su kitu požiūriu į gyvenimą, susiduriu su nusivylimais. Čia priklauso nuo žmogaus, kaip jis reaguoja į situaciją. Jis gali būti labai jautrus, gali išgyventi tas situacijas, gali nemiegot naktim, nelaukti rytojus, kaip sakoma, nes nežinai, kas bus, jeigu pavydinėja kažkur ar tai finansuose, ar tai darbuose, ar tai brokas įvyksta. Tai aš tą patį susiduriu, kaip ir visi žmonės gyvenime, tiesiog aš galbūt kitaip į visą situaciją žiūriu ir reaguoju. Mano požiūris kitoks gyvenime, tai aš nemėgstu. Pavyksta reaguoti ramiai? Jo, aš esu ramaus būdo žmogus, tai aš neapsikraunu pačią situaciją, žinau, kad ne vienokio ar kitokio būdu įsispręs ir kitaip negalės būti. Jeigu lemta tau, kad tam bus bankrotas, vadinasi tau lemta. Jeigu lemta, kad tu įsispręsi ir nueisi su to žmogumi kompromisą, svarbu nesislėpti, svarbu nevengti, nemeluoti ir viskas gaunasi taip, kaip turi būti. Nekilnojamas turtas visiems atrodo toks labai svyruojantis rytis. Kokia situacija yra dabar Lietuvoje, kalbant apie nekilnojamą turtą? Tai aš tik savo nuomonę galiu pasakyti, kad jis turbūt apstojus yra, nes aš kada pradėjau savo statybas pajūry, Palangoj, tai buvo pats bumas, pati banga, kur verslininkai tiesiog kepdavo masiškai, nieks nestatydavo po vieną ten namuką, visi bandydavo kuo daugiau ir kuo greičiau pastatyti ir visi pirkdavo, kaip sako, dabar apstoja yra. Labai daug įtakoja bankai situacija, jeigu antras būstas jau 30% turi įnašą daryti, tai tokius pinigus paimti įnašą 30% ne kiekvienas gali. Palūkonos yra sukilusios, baimė atsiradusios pa žmonės ir kadangi pardavimai sustoja ir statybos stoja. Ir aš manau, kad po šitų naujų metų, kur dabar startuoja 2024, aš manau, kad pamatysim daug bankrotų. Kalbi ramiai, tačiau turbūt iššūkių kiekvieną dieną nestinga. Tai kaip atrodo tavo darbo diena? Pas mane baimės šitoj rinkoje nėra, nes aš esu naujas, aš nesu kažkur įvažiavęs į tokią rolę, kad mane įtakotų toks bankrotas arba skaudi netektis. Taip, aš galėčiau prarasti kažkokią sumą ant kelių objektų, kur dabar yra, bet aš neturiu baimės ant to. Bet to mane likimas nukreipė pas labai gerus žmonės. Turiu minį, aš susipažinęs su nuostabiais partneriais, kurie mane priėmė, iš kurių aš galiu mokytis, jie taip pat yra alkani kaip aš. Ir mes kol kas žygiuojam labai geru tempu. Turiu minį, aš darbų turiu į priekį 2 metams, tai aš galbūt tos baimės ir nejaučiu statybose, nes mes teikiam paslaugą. Aš savų lėšų neinvestuoju tą projektą. Taip. Tai aš teikiu paslaugą su partneriais, kad mes užsiemam statybą, statom nuo pagrindų, etapais, ar kažkam reikia atskiros paslaugos. Man kažkaip galbūt požiūris į tą visą rinką kitokį yra, nes aš kažkaip galbūt apsisaugęs kažkuria linkme. Tai visgi sritis yra labai skirtinga ir kardinaliai kitokia negu sporto sritis. Tai iš kur pasisemti tas žinias? Ar yra kažkokie žmonės, kurie konsultuoja, kurie padeda? Kaip atrodo ta verslo pradžia, kai reikia
viską pradėti nuo nulio. Ko man pritrūksta interviu, va, pavyzdžiui, su žmonėm, kur aš stebiu, va, pavyzdžiui, verslininkus arba kurie nori papasakoti apie verslą, kaip jį daryt, man pritrūksta, kad konkretumą, va, pavyzdžiui, jie sako, jo, čia galbūt taip reikia ar taip, bet nepasako konkrečiai, kur eit ką daryt. Tai mano, va, požiūris, kaip jauno žmogaus, kaip energingo žmogaus, nieko nėra neįmanoma. Baimė pa žmonės yra didžiausia tai, kad jie bijo startuoti, nes jie nežino, kaip pradėti. Taip. Jie kitas dalykas neturi lėšų tam ir kaip pavyzdys pradeda nuo darbuotojo paprasto, kuris, pavyzdžiui, nori būti kirpėja, ne? Nori būti stilistė ar dar kažko, nori būti dizainerė ir sako, aš nežinau, Milita, kiek apmokymai kainuoja, daleisi nuspėjo virš 2000 kokia, ne? Ir žmogus neturi tų 2000, ką jam daryti? Jis sako, nu, tai aš palauksiu, gal užsidirbsiu, gal sutaupysiu, o reik dabar startuot. Tai mano pasiūlymas, vat, ir žmonėms nelaukti, eiti derinti su žmonėm, eiti pas tą apmokymų tenais savininkę ar kas veda apmokymų, sakyt, labas. Aš Rolandas, aš noriu tapti ten kirpėjų, aš užsivedęs, čia mano pasaulio pašaukimas, aš noriu ką daryti, jūs gal galite man į skolą, galiu atidirbti pinigus, padarysiu, leiskit man tą, duokit. Tiesiog startuoti ir kažką daryti, aš irgi visuomet sakau, kad pagrindinė formulė, kai tu kažką darai, vis tiek galiausiai kažką padarai. Jei galėtum atsukti laiką atgal, ar darytum kažką profesiniam kelyje kitaip? Jeigu žiūrint į krepšinio mano sferą sporto, ar aš būčiau kitaip viską daręs? Tikrai taip, aš būčiau viską kitaip daręs. Aš būčiau 100 kartų labiau žiūrėjęs rimčiau į sportą, būčiau daugiau valandų praleidęs treniruotėse. Po treniruotės būčiau kitaip žiūrėjęs, mažiau dėmesio skyręs moterims, daugiau būčiau dėmesio skyręs savo sportui, priėmęs kitokius sprendimus, ne į tą klubą važiuot, tą klubą važiuot, ne ten pinigų žiūrėt. Aš absoliučiai daug ką būčiau daręs. Taip pat ir versle. Ir tai normalu, nes tu su šiandienos protu, tu visiškai kitaip mastai, jeigu tau sugražintų tiesiog metus. Būtų kvaila pasakyti, kad aš nieko nekeičiau. Nors neatrodai labai stresuojantis, bet turbūt visko versle atsitinka, tai kai jau ateis tas momentas, kai patirsi šiek tiek daugiau įtampos, mes turime partnerių dovaną, tai yra naujai maisto papildai nervų sistemai malšinti, serenitas, kuriuose yra 3 viename formulė, šafranas, probiotikas ir vitaminas B. Tai dovanoju tau. Ačiū labai, kur jūs buvot, kai aš skirybas ištvėriau, tas būtų labiau tikęs man tai dienai. Bet dabar mažiau streso turbūt, ar ne? To streso yra, bet dabar labiau susitvarkau psichologiškai su to. Puiku. Ačiū labai, Milita. Štai ir visos istorijos, kurias jums buvome paruošę šį kartą. Ačiū, kad praleidote šeštadienio vakarą su mūsų laida Gyvenimas versle. Pasimatykime po savaitės. Serenitas – emociniai pusiausvarai palaikyti. Maisto papildas svarbu įvairiai subalansuota mityba bei sveikas gyvenimo būdas. Technologiškai pažangus klausos aparatai Opera klausos centre.